Labas vakaras, atėjo metas žinioms. Baigiamas renovuoti sporto centrą Sūduva. Paminėtos mūsų kraštiečio fenomenalios asmenybės Justino Staugaičio 150-osios gimimo metinės. Kultūros centre atidaryta Suvalkijos socialinės globos namų gyventojų darbų paroda. Marijampolėje vyko Kyokušin karate atvirosios miesto pirmenybės. Baigiami pirmojo etapo renovacijos darbai sporto centre Sūduva. Už 110 tūkstančių eurų atnaujinta sporto salė. Jau šį šeštadienį sporto centre Sūduva vyks tarptautinis imtynių turnyras, o kol kas sporto salėje ir jos prieigose pluša statybininkai. Renovacijos projekto pirmo etapo darbai jau baigiami. Jiems iš valstybės investicijų programos buvo skirta apie 110 tūkstančių eurų. Iš pagrindų pakeistos sporto salės grindis, išardytos senos, paklotas betono dviejų sluoksnių danga, paskui išdažytos visos sienos naujai perdažytos, pakeistos apšvietimo lempos ir sumontuota nauja šildymo įranga, panaikinti seni radiatoriai. Šitai sporto salėje virš 40 metų, tai viskas buvo susidėvėję, kapitalinio remonto praktiškai nieko nebuvo daryta, tik kosmetika. Tai laikas atėjo, kad jau atsinaujint reikėjo tiek su danga, tiek jau sienos buvo paskutinį kartą remontuotas 2000 metais, taip kad viskam atėjo laikas. Direktorius tikisi, kad atnaujintos patalpos trauks sportu besidominčius vaikus ir jaunimą. Šiuo remontu sporto centro atnaujinimas nesibaigs. Jau parengta paraiška antro etapo darbams atlikti. Tikimės, kad patvirtinus sekančių metų biudžetą bus tęsiama mūsų sporto centro renovacija, tai galvojam, kad ir būtinės patalpos, kurios yra po tribūnomis, ir specializuotos sporto salės, kur bokso, sunkios atletikos, dviračių, dzido, jos visos irgi reikalauja remonto, tai jeigu pavyktų gauti tą finansavimą, tai manom, kad per sekantį etapą tą viską sutvarkytume. Nu, mes prašom 200 tūkstančių, ar visus gausim, ar iš vis gausim, tai čia dar klaustukas priklausys nuo naujų Seimo narių. Trečiajame etape numatyta pastatyti priestatą, kuriame bus įkurtos treniruočių salės dviratininkams, imtynininkams ir sunkiosios atletikos atstovams. Bendra sporto centro Sūduva rekonstrukcijos projekto vertė apie 2 milijonai 300 tūkstančių eurų. Vakar Rygiškio Jono gimnazijoje paminėtos buvusio šios mokyklos auklėtinio nepriklausomybės akto signataro vyskupo Justino Staugaičio 150-osios gimimo metinės. Renginyje akcentuota, kad tai išskirtinė praėjusio šimtmečio asmenybė, nuveikusi daug darbų ne tik dvasinėme, bet ir politinėme Lietuvos gyvenime. Iš nedidelio Šakių rajono kaimelio kilęs Justinas Staugaitis buvo įvairiapusė asmenybė. Jis nepriklausomybės akto signataras, vienas svarbiausių politinių figūrų tarpukario Lietuvoje, pirmasis Telšių vyskupas. Jis buvo diplomatiškas politikas, veiklus kunigas ir ryžtingas vyskupas. Jisai buvo nepaprastai drąsus, darbštus ir veržlus žmogus, kuris baigė Seinų kunigų seminariją, vėliau kunigavęs įvairiuose Lenkijos ir Lietuvos parapijose 1918 metais drįso su kitais panašiais bendraminčiais pasirašyti ant nepriklausomybės akto. Tai, žinoma, buvo jis ne vienas iš kunigų, bet tai buvo iš tikrųjų tokia išskirtinė asmenybė. Jisai neapsiribojo kaip kunigas vien tik tai, sakykime, tokia politinė veikla. Be abejo, pirmiausia, tai jam buvo bažnyčioje darbas, pašaukimas, bet jisai buvo aktyvus įvairių organizacijų, draugijų steigėjas, rūpinosi įvairiais Lietuvos žmonių visuomenės sluoksniais, pradedant mažais, socialiai, sakykime, ir silpniausiais, ir mokytais žmonėmis, ir čia Marijampolėje yra įkūręs įvairių organizacijų, draugijų, kurios tuo metu
savotiškai kompensavo žmonėms tą, sakykime, įsilavinimo stygų, ypatingai moterų klausimas. Tuo metu gimnazijose, universitetuose buvo moterų tikrai labai labai mažuma. Kaip dvasininkas, tai jisai tapo Telšių vyskupu ir jam reikėjo tiesiog organizuoti visą vyskupijos veiklą, steigti kunigų seminariją. Na, sakykime, vėlgi pradėjo nuo vos nelygios vietos. Taigi visur reikėjo kažką tai sukurti ir tai, ką jisai padarė, tikrai buvo pavyzdinga. Humanitarinių mokslų daktaras Artūras Svarauskas pabrėžė, kad Justinas Staugaitis buvo fenomenas Lietuvos politiniame gyvenime. Jis dalyvavo visuose modernios Lietuvos valstybės kūrimo etapuose. 18 metais jis paskelbė valstybės nepriklausomybę. Yra vienas iš 10 nepriklausomybės akto signatarų. Vėliau jis imasi diplomatinės veiklos, važinėja į Paryžių, bei jis yra deleguojamas vienintelė tuo metu Paryžiuje 19 metų Liepą vykusią konferenciją, kurioje buvo svarstomas Lietuvos ir kitų Baltijos valstybių klausimas. Labai svarbus momentas jo politinės veiklos, tai yra trukęs nuo 1920 iki 26 metų. Jis yra Lietuvos Seimo narys, tris Seimus yra išrenkamas. Ir čia vėlgi yra įdomus dalykas, kadangi tuo metu Lietuvoje buvo kitaip negu dabar. Parlamentinėje seiminėje veikloje dalyvavo dvasininkai, jisai buvo vienas iš 10 dvasininkų ir Staugaitis buvo visgi modernus tiems laikams dvasininkas ir politikas, kadangi jisai dalyvavo rengiant moderniją Lietuvos konstituciją, 1922 metų konstituciją, ir čia jisai pasisakė, sakyčiau, už tokias labai modernistinės tiems laikams idėjas. Daug kontroversijų sukėlės, tai yra reikia Lietuvai prezidento institucijos, apskritai ar nereikia. Kai kurios partijos ir kai kurie politikai sakė, kad nereikia, kad mes grįžim į carinį režimą. O Staugaitis, būdamas dvasininkas, sako, kad reikia prezidento Lietuvai. Na ir žinoma, jo ir jo bendrapartiečių dėka šita institucija Lietuvoje atsirado. Jis labai daug prisidėjo prie to, kad būtų suderinti Lietuvos ir Vatikano santykiai. Kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, tačiau katalikiška Lietuva, kurie virš 90% gyventojų buvo katalikai, tikintis, na, apskritai neturėjo santykių diplomatinių su Vatikanu. Staugaitis buvo aktyvus krikščionių demokratų bloko polemikas, Seimo posėdžiuose diskutavęs užsienio politikos, žemės ūkio reformos, švietimo klausimais. Justinas Staugaitis tituluojamas vienu griežčiausių Seimo pirmininkų, kuris seimūnams savo kalbose nukrypusiems nuo temos nešykštėdavo pastabų ir įspėjimų. Suvalkijos socialinės globos namų gyventojai dovanojo marijampoliečiams savo kūrybos parodą. Šiuo renginiu buvo atidarytas antrasis meno festivalis Auksinis ruduo. Marijampolės kultūros centre atidaryta Suvalkijos socialinės globos namų gyventojų kūrybinių darbų paroda. Mes, ne kiekvienais metais, bet labai dažnai stengiamės visą laiką miestelėnus pamaloninti kažkuo tai. Tas kažkuo tai, tai yra mūsų renginiai. Tai yra pasirodymai dramos teatre, vaidinimai įvairūs. Ir mes jau pamatėme ir jaučiame, kad miestelėnai labai mielai renkasi į šitas mūsų parodas, į šitos organizuojamus renginius. Ir štai šįmet, kadangi suėjo 25 metai socialinio darbo profesijai, tai mes sugalvojome, kad ta proga, 25-mečio proga, mes turėtumėm vėlgi parodyti miestelėnams, parodyti savo bičiuliams tai, ką mes turime gražiausio, ką mes sugebame. Šį kartą pasirinkome darbų parodą. Mūsų gyventojai, socialiniams darbuotojams ir visiems kitiems dovanoja ne tik tai kūrinius, dovanoja ir dainas, dovanoja ir rankdarbius, ir aišku, dovanoja šitos vat nuostabiausius paveikslus. Dar ką norėčiau pasakyti, kad šitie paveikslai atrodo dar ir dėl kitos priežasties labai gražūs, kadangi jie yra labai skoningai, kaip jūs pastebėjote, įrėminti. O tai yra mūsų bičiulių pataisos namų gyventojų darbas. Taigi mes ir su jais bendradarbiaujame ir labai džiaugiamės šitokia draugystė. Parodos atidarymas pradėjo meno festivalį Auksinis ruduo, kurio metu vykstantys kultūriniai renginiai mažins atskirtį tarp žmonių su negale ir miesto bendruomenė. Visus susirinkusis į parodą pasveikino Marijampolės mero pavaduotoja Irena Lunskienė. Noriu dėkoti organizatoriams, kurie tikrai sugalvojo šį auksinį rudenį tokią liūdną, apsiniaukusią, lietingą dieną. O vis dėlto ruduo auksinis, lapai dar ne visi nukritę,
dar ir aukso matome, ir žalius spalvos matome. Tai noriu sakyti, kad tai būna tai testinumas metai iš metų, kad ši tradicija pas jūs nesibaigtų. Suvalkijos globos namų gyventojų darbais pasidžiaugė Marijampolės savivaldybės administracijos socialinių reikalų departamento direktorė Daiva Pankauskinė. Dabar jūs tokius stebuklus darote ir taip sugebate švariai, tvarkingai ir gražiai pateikti savo nupieštus paveikslus, savo padarytus dirbinius, kad iš tiesų galvoji šiems žmonėms. Iš tikrųjų, Dievas davė daugiau negu įprastai. Renginyje dainavo Šventosios Cecilijos gimnazijos moksleiviai. Savo sukurtas eilės skaitė globos namų gyventojai. Galima tvirtinti, kad šiuose namuose daroma viskas, kad jų gyventojai jaustųsi saugūs ir laimingi. O pagalba ir bendrystė visada reikalinga. Todėl čia laukiami visi, kurie norėtų tapti savanoriais ar pasinaudodami atvirų durų dienomis aplankyti tuos, kurie galbūt neteko savo artimųjų ar pasiilgo nuo širdaus bendravimo. Norėčiau pakviesti vėlgi visus miesto žmonės, tie, kurie nebejingi yra žmonėms, kurie turi negalę, apsilankyti pas mus globos namuose, pasižvalgyti po globos namus. Marijampolės Kyokušin karate atvirose pirmenybėse dalyvavo sportininkai iš 5 miestų. Marijampoliečiai komandinėje įskaitoje užėmė 2-ąją vietą. Savaitgalį Šaltinio pagrindinės mokyklos sporto salėje varžėsi gausus būris Kyokušin karate jaunųjų sportininkų. Juos pasivaržyti į Marijampolę sukvietė mūsų miesto klubas Tornadas. Tradicinės Marijampolės savivaldybės pirmenybės, kuriame dalyvauja 180 sportininkų iš Jurbarko, Tauragės, Raseinių, Alytaus, Marijampolės karate klubų. Ir tai yra tradicinės pirmenybės, kur sportininkai, turintys gal mažesnę patirtį, save išbando pirmose varžybose. Bei sportininkai, kurie ruošiasi Lietuvos taurės varžybose, jiem taip pat yra kovos pasiruošimas. O marijampoliečiai kaip čia atrodo bendrame fone? Tiesiog atvažiavę yra Lietuvos vieni stipriausių klubų. Tai yra Jurbarko, kuris Lietuvoje yra vienas stipriausių ir tiesiog mes kaip konkurentai. Tiesiog ši čia, sakyčiau, vienodai. Yra jų laimėtojų, mūsų laimėtojų, bet semėmis patirties. Jie iš mūsų, mes iš jų. Tornado sportininkai ne tik kaupė patirtį varžybose, bet ir skino pergalės įvairiuose pirmenybėse. Laimėjimai yra taip pat mūsų puikus, jeigu mes 16 metais turime Europos jaunių čempionę, dviejose rungtyse, tai kovose ir kata, kur yra labai retas, kad vienas sportininkas vienose varžybose pasiektų aukščiausią Europos lygį, tai Raminta Makatskaitė. Taip pat šiais metais mes jaunių čempionate turime 3 vietos laimėtoją Andrių Dubicką ir esam 15 metų Lietuvos 3 vietos pagal vaikų amžiaus grupę laimėtojai. Tai manyčiau, tiesiog gal truputėlį su reklama pas mus trūkumas. Turintis didžiulę patirtį šioje sporto šakoje, tarptautiniais kategorijos teisėjas Rimantas Lekeckas įvertino marijampoliečių pasirengimą šioms varžyboms. Gerai, viskas auga, tobulėjom, kadangi šįmet jau paskelbta, kad 20 metais bus olimpinė sporto šaka karate, tai reikia dabar augti ir tobulėti ir mažu papulsim į olimpiadą. Ir dabar matot viso regiono jau mūsų sportininkus, kaip marijampoliečiai atrodo jūsų? Visumoje neblogai. Neblogai Jurbarkas, kaip visą laiką, žingsnį padarės prieš akį, bet mūsų vaikinai tikrai nenusileidžia. Kovinės dvasios gal daugiau viskai trūksta. Labai jaunosis nuleidžia į pralūžį. Kodėl nuleidžia? Čia sunku pasakyti, charakterio bruožai visą tai lėmė. Kovotoje reikia užugdyti nuo mažiuko. Kad kovinė dvasia reikalinga, įrodo ir mažasis sportininkas Ednis Andzulis. Savo pergalėmis prisidėjęs prie tornado iškovotos 2-osios vietos šiuose pirmenybėse. O nugalėtojais tapo Jurbarko ir Raseinių komite klubas, 3 liko Tauragės Tauro sportininkai. Tiek naujienų paruošime šiandieną. Gražaus vakaro, sudie.
Marijampolėje pradėjo veikti nauja odontologijos klinika. Jos vadovė daugeliui gyventojų jau žinoma puiki specialistė, gydytoja odontologė Laima Uogintienė. Naujoji klinika įsikūrusi netoli miesto centro Vytauto gatvėje 42. Registracijos telefonas 8670-93-903. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus mažai debesuota, pūs pietvakarių krypties vėjas 2 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 1 laipsnį šilumos. Rytoj diena bus mažai debesuota, vėjas pietvakarių krypties, jo greitis 4 metrai per sekundę. Dienos temperatūra 8 laipsniai šilumos.